Pozityvę naujieną senjorams. Daugelis turbūt jau spėjo susipažinti su emocinę pagalbą teikiančia sidabrinė linija, o nuo šiol startuoja dar vienas telefono numeris, kurio paskambinę išgirsite išklausyti jūs pasiruošusio Karito savanorio balsą. Tad apie naują emocinės paramos liniją Karitas klauso, mums daugiau papasakos Lietuvos Karito laikinoji vadovė Vaida Kasulaitienė bei Karitas klauso savanorių koordinatorė Vilniuje Rūta Raciūtė. Sveikos atvykusios. Labadiena. Tai ačiū, kad atėjote iš tiesų pristatyti tokios be galo svarbios visai Lietuvai naujienos. Vaida, nuo jūsų gal pradėkime. Ar galite mus apšviesti šiek tiek, kaip jūs pamatėte, kodėl tą poreikį suburti tiek daug savanorių, jeigu neklystu 70 netgi, ar ne, tokiai emocinės paramos linijai? Taip, tai šiandieną turim 70 apmokytų savanorių, bet tikrai kviečiam žmonės prisijungti ir toliau. Tikrai šitą liniją plėsim. O tikrai pastebėjom, kad vienišumo problema yra ganėtinai didelė, kadangi Karitas daug metų veikia su tiesioginė pagalba žmonėms, tai viena iš grupių yra vyresnio amžiaus žmonės. Regionuose yra sunku žmonėms pasiekti bendruomenės, žmonės yra išvykę, pavyzdžiui, vaikai yra emigravę, yra tam tikros ligos, kur žmonėms yra sunku tiesiog būti bendruomeniai ir ir gauti tą pagalbą. Tai Karitas klauso linija yra tas, kas tikrai žmonėms gali padėti, savanoriai pasiruošę, jau laukia skambučių ir tikrai maloniai žmonės išklausys ir emocinę pagalbą suteiks. Gal teko pastebėti, ir kokia statistika čia kalba apie tai, kokio amžiaus grupėje labiausiai tas pastebimas vienišumas ir tai yra opiausia problema? Tai turbūt šiai dienai, yra ir atliktas tyrimas, 60 virš žmonės, iš esmės tą vienišumą ir pajaučia. Tai iš esmės kas 5 žmogus, vyresnio amžiaus, jisai tą vienišumą pajaučia. Tai man atrodo, tai yra tikrai labai didelis skaičius. Gal net teko girdėti ir kokių irgi tyrimų, mokslinių tyrimų skaityti apie tai, kaip tai paveikia bendrai žmogaus psichinę sveikatą, kur tai gali nuvesti? Tai gali tikrai nuvesti ir į depresiją, ir į kitas ligas, kas turbūt baisiausia, gali tikrai nuvesti ir į dar opesnes problemas, tai tikrai dėl to raginam žmonės nebūti užsidariusiems, o tikrai paskambinti. Gal pirmą kartą gali būti nedrąsu paskambinti, bet tiesiog reikia pamėginti. Tai tikrai kviečiam žmonės. Rūta, savanorių nemažai, tai kaip sekasi juos kuruoti? Šiaip viskas pakankamai sklandžiai, savanoriai nuostabus pas mus ateinantys žmonės, labai įkvepiantys. Savanoriai yra įvairaus amžiaus grupių, tai tas tikrai labai įdomu, kad matome norą padėti net ir iš tikrųjų vyresnio amžiaus žmonės, kurie galėtų būti draugai senjorams, tai tas labai džiugina. Ir savanoriai taip pat aktyviai labai ruošiasi su psichologais, turi intensyvius kursus, kuriuos praeina ir jau šią savaitę, iš tikrųjų jau šiandien mūsų ta linija taip pilna koja startuoja, abiem kojom, praeitą savaitę bandėmės. Jo, jau praeitą savaitę iš tikrųjų turėjom keletą skambučių, o šiandien jau kolegos minėjo, kad visai aktyviai iš tikrųjų skambina žmonės. Tai labai džiaugiamės ir laukiam iš tikrųjų labai. Labai džiugu, kad žmonės skambina ir drįsta, kaip ir sakote, prieš tai gali būti nedrąsu iš pradžių rodosi, bet štai matot, kiti skambina, jūs taip pat galite tai daryti. O kokiu grafiku galima skambinti, kuriomis čia dienomis? Tai kiekvieną darbo dieną nuo 9 ryto iki 19 val. Vakaro. Labai puiku. O kaip nusprendėte dėl grafiko, sakykime, ir kaip vėliau galimai gali kas nors pakisti, ar tai jau yra, viskas jau kaip sugalvojote, tokiu grafiku visa ta linija ir savanoriai dirbs? Iš tikrųjų buvo diskutuotinas klausimas, nes, savanoriai daugelis yra visgi dirbantys žmonės ir tos 9 ryto toks, kaip sakyčiau, optimaliausias turbūt laikas buvo pradėti. Nors iš tikrųjų, kas įdomu, kad sulaukėme skambučių netgi 6:30 ryte. Tai kai ateina savanoriai, jau pradeda budėjimą, matome, kad jau nuo ankstyvo ryto kreipiasi į mus žmonės ir laukia iš tikrųjų tų pokalbių. O kaip vyko pati savanorių atranka? Sakote, kad labai skirtingo amžiaus žmonės yra ir vyresnių tų pačių, yra galbūt ir jaunesnių, o kuriuose miestuose ir kaip juos atsirinkote? Tai miestai pas mus yra 7, kuriuose vyko atrankos. Vaida galėtų išvardinti juos. Tai Vilnius, Kaunas, Panevėžys, Šiauliai, Marijampolė, Birštonas, Telšiai. 6 miestai. 6 miestuose pagalbą teikiam visoje Lietuvoje, bet 6 miestuose kviečiam būtent žmonės jungtis. Taip.
Kaip planuojate dar skleisti žinią apie šią naujai atsidariusią telefono skambučių liniją, nes tikėtina ne visi dabar senjorai mus žiūri, ne visi gal televizorių įsijungia, ar dar kaip nors ši žinia juos pasieks? Taip, iš tikrųjų išplatinom informaciją per ministeriją, savivaldybės, per bendruomenės, planuojam organizuoti vairius viešus renginius, dalyvauti atlaiduose ten, kad kuo daugiau žmonių galėtų tai pamatyti. Ir dar, ką labai svarbu paminėti ir ko mes kviečiam, tiesiog jeigu žinom vyresnio amžiaus žmogų, kaimyną ar giminaitį, tiesiog paimti tą telefono numerį ir įvesti. Maža ką, gal šiandieną jam paskambinti nereikia, bet gal rytoj reikės. O kaip ši visa bendruomenė, tokia savanorių bendradarbiaus su kitais Karito padaliniais? Na, sakykime, jeigu žmogus paskambina su konkrečiu pageidavimu, konkrečiu fiziniu tokiu poreikiu, ar tas poreikis pasieks kitus Karito savanorius ir darbuotojus? Taip, linija yra skirta būtent emociniai pagalbai, bet mes taip irgi įsivaizduojam ir kadangi turim didelę patirtį, kad žmonės gali kreiptis dėl įvairiausių ar buities dalykų, ar galbūt, kaip sakot, fizinio kažkokio tai poreikio, tai mes mėginsim nukreipinėti į kitus Karito padalinius centrus, kad tiesiog bent kažkokia žmogus tą pagalbą galėtų gauti. Jeigu ne į Karitą, galbūt į kitus centrus, bet kad pagalba pasiektų. Rūta, gal jau savanoriai pasidalina šiek tiek su kokiais, nežinau, poreikiais, kokiais klausimais, kokiamis problemomis skambina patys senjorai, šiandieną jau kiek čia to laiko, pusdienis praėjo. Na, iš tikrųjų, daugiausiai turbūt mus vis tiek paliečia ta vienišumo tema. Ir problema vyresnio amžiaus žmonių tarpe, tai dažniausiai tai yra ganėtinai paprasti buitiniai pokalbiai. Žinoma, esame pasiruošę ir nusiteikę sulaukti žmonių ir su rimtesnėm problemom ar klausimais. Ypač skatinam kreiptis vyresnio amžiaus žmonės, kurie jaučias vieniši tam tikrose tabų temose, ar ne? Tai gali būti bet kas, bet kokia tema apie kurią jie neturi su kuo daugiau pasikalbėti, tai mes iš tikrųjų irgi noriu, bet į tą klausimą atsakyti prieš tai užduotą, kaip vyko atranka, tai kiekvienas savanoris atvykęs į šią programą, pirmiausia susipažįsta su koordinatoriumi programos, apturi susitikimą, pokalbį, išsiaiškina lūkesčius, galimybės ir kiekviename mieste iš tikrųjų turime ir psichologus, kurie nuolatos bendradarbiaus su mūsų savanoriais ir teiks jiems taip pat emocinę paramą ir palaikymą ir supervizijas ir panašiai. Tai labai kviečiam iš tikrųjų visus norinčius prisijungti, manom, kad tai yra labai svarbu, ką mes darom. Ir taip pat labai daug tokių naudingų įgūdžių galima įgyti apie gebėjimą klausytis ir, sakyčiau, apie ribas turbūt. Kokio rezultato, poveikio artimojoje ateityje tikėtumėtės, kalbant apie šią emocinės paramos liniją? Tai tikimės, kad bent gal kruopelytę tą vienišumą galėsim sumažinti, nes poreikis, kadangi yra didelis ir suprantam, kad sidabrinė linija daug metų veikia, bet žmonių skaičius vis tiek ne visus žmonės pasiekti galima. Tai norim pasiekti kuo daugiau žmonių, žinia, norim išplatinti kuo plačiau, kad žmonės bet kada galėtų pasinaudoti ir paskambinti į Karitas klausą. Nuostabu, tikrai labai dėkojame Jums už tai, ką darote visų žiūrovų vardu, manau, lygiai taip pat. Ačiū. Ačiū. Taigi, Lietuvos Karito organizacijai tikrai dėkojame už tokią kilnią naujieną ir dar kartą raginame visus vyresnio amžiaus žmonės drąsiai skambinti telefono numeriu 0800 700 08.